Nežinai, kaip sakoma, pabūgų nėra. Tai viską galima geriau padaryti. Pirmas žvilgsnis gali būti apgaulingas. Gali pasirodyti, kad tai yra visiškai lengva ir visiškai paprasta. O mes sutikim, kad ne dėl trasos jie buvo susižeidę, jie buvo dėl savo prasto meistriškumo. Jie nori pildyti, jiems gražu, jie nori šokti, bet jie nesugeba to padaryti. Motokrosas yra tokia sporto šaka, kur kartą paragavęs negali sustoti. Čia sunku tą perduoti žmogui. Tai kol žmogus nepabandys, to jis nesupras. Tai yra kaip gyvenimo būdas, nes tu turi atsiduoti šiam sportui beveik visą laisvą laiką. Traumos buvo, trukdė man, bet aš stengiuosi iš paskutinių ir aš nenorėčiau, kad mano karjera baigtųsi taip, kaip baigė šitą sezoną.